Diagnozę sužinojau aš, kai Lukas merdė reanimaciniai 3 mėnesių, nes jis beveik visą mėnesį pas nebekvepavo į intubacinį vamzdeliu, judino plaučius, kad ir bandė išvalyti iš plaučius, kas visą sekretą, kas buvo susidaręs nuo pat gimimo per 3 mėnesius. Po mėnesio laiko genetinių tyrimų paaiškėjo, kad yra cistinė fibrozė. Ir pirmus metus buvom praleidinėjom reanimacinėse. Gydėmės valiam plaučius, labai sunkiai augo svoris ir dabar sunkiai auga. Mūsų yra mišri forma šitos ligos. Tai labai eina blogi plaučiai. Plaučias yra didžiulės alveolių sukimšimai, sukietėjimai, surambėjimai. Auga pseudomonai, stafilokokai, streptokokai, klapsielos, bakterijos, kurių be antibiotikų rimtų gydymo neišgyventumėm. Ir pasikartoja pastarojo laiku, kas pusantro mėnesio paumėnimai. Nu, dabar bent jau gaunam antibiotikus, gydomės namie. Vilties, kad išgyvensim, yra didelis noras optimizmo įteikti jam pirmiausia, nes pirmus gyvenimo metus aš iš jo sėmiausi stiprybės, nes jis labai kovojo dėl gyvenimo. Didesnį palaikymą, didelį, galima sakyti, išlaikau iš giminaičių, ypač šeimos narių, vyro, vaikų, kitų. Motyvacija yra tai, kad atsiradę yra vaistai, yra pasaulyje, yra vartojami šitie vaistai, yra didelė perspektyva išgyventi. Biurokratinė bėda tik tai, nu, laiptelis Lietuvoje, kurį turim perlipti. Ir kad šitie vaikai, dar likusie beveik 100 vaikų, nu, pitiksliai, kad galėtų funkcionuoti taip pat, kaip visi mes sveiki vaikai. Kad galėtumėm gyventi. Va, tai yra motyvacija, tas stimulas siekti kažką toliau ir viešumos, kad padėti ir ne vien tik jam, bet ir kitiems šitą ligą sergančiam ir dar susirgsiančiam vaikam. Jis nuo mažų dienų svajojo būti karininku. Finansiškai nelabai išeina visiems aprūpinti visų svajonių įsipildymo, kaip norim, bet buvo geras dviratis, kad galėtų būti toks pat, kaip ir visi bendramžiai. Ir ta svajonė labai su kaupu įsipildė šiandien išvykus išvyką į karinį padalinį ir prie to pačio gavus pamačius vaiko optimizmą ir pamačius tą jo reakciją į dovaną, į bendravimą su karininkais, su viskuo. Kas patiko šiandien? Su mašina važinėti. Šausavas laikyti. Jaustis kaip kareivė. Neprasieniausiai važinėjau su dviračiu mamos. Tam dviratį keista, kad net gal paminus nesistabdo, o su rankinėlėm stabdos. Nu, vasarą mėgsta su sesą pavažinėti tam tikras distancijas įveikti lygi vandens telkinio. Bet tenka tenkintis mamos dviračiu, nes jis asmeniškai pats neturi savo dviračio. Tai bent jau ta, nu, pabandėm paprašyti tokios kaip ir smulkmenos, bet to pačiu ir to didžiulės dovanos, kaip ir kad išpildė bent jau, kad būtų tokiam pačiam kaip ir jo bendramžiai. Ačiū labai kariams už puikiai praleistą dieną ir na širdį priėmimą. Ačiū labai karaliaus Mindaugo husarų batalionui. Labai norėtumėm padėkoti daugybį žmonių, bet labiausiai už svajonės įsipildymą tai Tomai Kemčiui ir Dianai Balaišytei, kuri padėjo išpildyti Luko didelį svajonę turėti dviratį. O didelis ačiū yra mūsų Lijanai Kazlauskienė, kuri padeda visam šitam keliui jau 14 metų. Gydytojai Nomedai Jakubaitiniai ir visiems, kas mus žino, kas mums padeda, tiek mokyklos ta direktoriai, kuris labai be galo prekenavus, Vaidui Pociui, kuris pagelbsti šitoj visoj situacijoj ir be galo šeimos nariam. Kad esam kaip kumščius ir stengiamės vieni kitus palaikyti. Kažką brangaus namie palikai, gal tu dabar toli nuo tėvynės, bet meilė širdy kaip kulka krūtinėje.